gerą kovą davė Prienai. Tikrai juos reikia pagirti. Matęs iš jų didžiulis noras buvo laimėti. Aš nesakau, kad mano vyrai, kad mes nenorėjom laimėti, ar pas mus kažkokio tai to noro, motyvacijos trūko, bet nu, jie taip kabinosi rungtynės labai stipriai. Visos rungtynės buvo beveik lygus rezultatas. Ten minus 2 lygų, plus 1, minus 2, ten 4. Nu, vat, aišku, labai trūko perimetro mum, laisvų tų metimų nepataikėm, sakykime, šiuose rungtynėse. Tikrai galima buvo lengviau, sakykime, na, išeiti į persvarą arba turėti mums kažkokią tai ramesnę poziciją. O kada vėjiesi namuose, pirmos rungtynės, tai sakau, nebuvo taip paprasta. Aišku, šiam pametęs buvo galva Bryantas. Akivaizdu. Neturėjau šito žmogus. Ta prasme, žaidžiau vėl bei žaidėjo praktiškai rungtynės. Tai ačiū Dievui, kad tiek Marčius, tai Gecas, tiek Runkauskas, Runkelis, nu ką jau pasakiau, pabaigsiu. Tai va tie vaikiai, kad jie sustovėjo šiandien, nu, nes tas ten dvi treniruotės padarė, grįžo, galvojo čia, nu, aš dabar čia paimsiu ir padėsiu ir aš čia vienas komandai atnešiu tą saulę, kaip Leninas. Bet, nu, negi, taip nebūna čia, kai komandinė sporto šaka. Tai pradžia kokia buvo, baisi tragedija, 5 atakos į tą pusę, kaip begalvystė ir kliūtin. Jokio valdymo komandoje nebuvo, jokio ritmo. Tai va, tai ir išmušė mus labai šviežių ir mes įsivėlim į tą žaidimą. Tai teko gale. Gerai, aišku, Gecas išsprendė labai gerų situacijų mums tenai, ką reikėjo, bet aišku, gaila, kad jis tą baudą prametė. Ten galima buvo uždaryti rungtynės be pratesimo, bet nu, prametė. Čia jisai gerai žaidė, vaikis. O ką daugiau? Jo, be žaidėjų, kada, bet nu, Bryantui reikia irgi ritmo. Jisai po traumos iš kartai, aš vėlgi jo negaliu labai ant jo pykti, bet pykstu. Jo, turiu naują ginklą, iš tikro, šiandien kažkaip pabandžiau ir mes tą raitą pakankamai negaliu pasakyti, kad jisai čia mum nepridarė rūpesčių, tikrai jisai gero lygio žaidėjas, gerus skaičius demonstravęs, aš neatsimenu, Turkijoje, kuris ten žaidė, rimtą žaidėją pasiėmė Prienai, tikrai. Ir matės ir prieš tai rungtynės, kad tai yra variklis vedantis, bet nu, smagu, kad Gintas tik tai labai gaila, kad jis toj greitojo atakoj neįmetė tų dviejų taškų. Tai vėlgi būtų buvęs nu, beveik uždaromos rungtynės, bet jis prametė, gavom greitą atgal tritaškį. Tai vat, o jis jau buvo labai pavargęs, nes nu, gavo užduotį smaugti tą raitą ir jis tikrai puikiai tvarkėsi, tai turiu ginklą ateičiai naują, man kaip treneriui tai yra labai svarbu. O apie jo atsidavimą ir tai aš neturiu jokių klausimų, jis visada toks. Tai va, tik tai. Du labai daug, Vilniui 22, šiandien 21, kad tai paaiškinti. A, tu šmikį saklausyk, vat, kaip ekspertas teisingai pastebėjai. Sutinku, absoliučiai. Mes darėm per draugiškas rungtynės klaidų. Dar iš tikrųjų visi ieškom. Tokie perdavimai kažkokie, tokie dabar Juliui Jucikui ten duoda liktai aukštą ir nežino iš čia. Kils dabar dėsą liupą, nu Julius dar nekyla, nededa dar to liupo. Kažkur tai per ilgas perdamas, kažkur per trumpas. Nes, nu, kaip Kurtinaitis sakė, tai aš tą patį pasikartosiu, turėjom pasiruošimą patį prašiausią, iš tikro, per kiek sezonų čia turėjom, nes, nu, vėlgi, ten tai 7, tai 8, tai vienas vyną geria parduotuviai, tai kitas traumuotas. Nu, va, tokias nesąmonės buvo, mes neturėjom, mes 7, ten žaisdavom, tas draugiškas rungtynės treniruočių nebuvo. Tai Hebra dar vienas kito ieško, iš tikro, aš tuos dalykus matau, bet yra jau ir sisteminių klaidų, kurias reikia naikinti, kirsti ir kurios aš tikiu, kad bus nukirstos. Nenukirsim, mes ten iki 10 klaidų dar nepasiruošę, aš kaip sakau, komanda dar ieškom savęs. Ir aš jos dar tik po truputį pažįstu, kaip sakant, kare orientuojus, ne kitaip, nesakau, neturėjom gero proceso pasiruošimo.
Aišku, mums 3-3 sutrukdė tą situaciją. Nu, nori, nenori, reikėjo naudotis, tuo laimėjimu važiavimas buvo vėlgi. Tai va, tu tokių... Aišku, čia dabar tokie ale pasiteisinimai, bet esminis dalykas yra pergalė, charakteris, kad išlaikėm tą charakterį, parodėm, perlaužėm rungtynių eigą ir laimėjom. Bet galų galę mes čia nesam kažkuo, tai ten... Čia žiniasklaida, čia jūsų darbas buvo padaryti, kad mes čia kažkuo pranašesni. Šiai dienai, pačiai pradžiai, jūs pasižiūrėkit, kaip vyksta čempionatas. Panevėžys pralaimi, laimi ten dar kažkas. Aš... Kas? Jo, Kėdainiai, bet aš noriu pasakyti, kad nei visos komandos pusę metų nežaidė. Nei ten normalaus čia atvažiuoja užsieniečiai, tau ten savaitę 10 dienų karantinuojasi. Jie ten nesportuoja, dar kažkas. Taip, aibės yra rūpesčių ir nu, išsigryninti komandos tą tikrumą, nu, šiais metais tikrai reikės daugiau laiko. Nu, minimum vieno rato reikia, kad jau pradėtum kažką tai veikti savo žaidimą demonstruoti. Tai, nu, aš nematau, ir galbūt tom komandom, kurios yra tokios vat, jaunesnės, naujesnės, jom yra lengviau, nes na, sakykime, tas fizinis pasiruošimas vien kartais, toks bėgimas, agresyvumas, vien to užtenka ten, nes nu, vien protų kažkaip tai nėra taip paprasta dar vien laimėti, galiu pasakyti, nes, nu vienu žodžiu, ką aš čia dabar, sekantis klausimas. Apsidovanojat 3-3 čempionus, čia nesujauksiu su planu. Jeigu tie vyrai norės judėti toliau aukštam lygiu. Ne, tai aš tame tarpe tenai kaip treneris būnu, tai mes turim galimybę, jeigu baigsis sezonas šiais metais ir bus tas pasaulio turas, mes kaip ir yra galimybė neiškristi iš 12 ar 16, dabar ten tiksliai neatsimenu, kur reikia išlikti ir jeigu neiškrisim, mes turėsim galimybę ten birželio ar gegužės gale, kada mums baigtųsi atkrintamosios, kur mes ten bepapultumėm, mes turėtumėm galimybę vėl tęsti 3-3, tai viskas labai normalu ir ten čia olimpinę atranką gali gauti variantų. Tai kodėl ne, vėl vasarą sportuoti, aštrinti savo gebėjimus, tam tikrus dalykus ir čia atnešu į 5-5, bet jie taip nelengvai prigyja, reikia, kad ir komanda suprastų. Tai manau, kad viskas ten gerai. Ten gera platforma, ypatingai jaunesniem žaidėjam ateičiai, čia duok dieve, kad tik ten būtų tas 3-3. Apie dabar, apie, aš paklausiu už tave dabar, kodėl nežaidė šiandieną Džemeilas? Kodėl nežaidė, nes ką vakar atskrydo. Ne, teisingai, šiaip tai jeigu aš jį būčiau, jis labai, labai gražiai palaikė komandą, aš šiaip, nu, fantastika, naujo žmogus, vieną treniruotę matėmėms, visus ten suka rankšluosti, visą kitą, jisai puikiai matosi geras vyras. Ir galų galę nužino, čia kaip į šventę, visai atvažiavo kaip į šventę, jau vakarėlis vyksta, visi čia jau juda, o tu toks atvažiuoji, kaip ir jisai labą dieną, aš irgi norėčiau toj šventėj dalyvauti, nu, tai reikia dar to apšilimo jam, viso keriopo, tai vat, bus savaitė iki rungtynių, turės treniruotis ir manau jisai jau sekančiose judės. Vyno nemėgstais. Nebandėm, nesiūlėm. Aš dar vieną klausimą pabaigoju, nes Žydrūnas dar nori pakalbėti, matos. Ar negalvojat, kad tokia spragelė komplektacija, kad du būt centrai, Jucikas ir Kupšas panašaus stilius ir susikeitimuose prieš pick'n'roll, nu negalit pilnai keiti, tada jau lygiau jūsų gynybai veikia. Neieškojat mobilesnio vieno centro? Ne, negalvoju. Mindaugas šiandien tiesiog netiko, iš tikro dėl to situacijos, kad Miniota žaidžia, būdamas... kuris anksčiau žaisdavo ketvirtoj pozicijoje, jis dabar žaidžia penktoje. Tai man Mindaugas Kupšas buvo per lėtas, sakykime, ir jis dėl to negavo minučių, nors nebuvo jo blogi išėjimai. Jis tikrai po Lietuvos ryto rungtynių, kuris ten praėjo šalia rungtynių, jis pat žino. Taip, tai jisai šiandien rodė ir iniciatyvą, ir visa kita, viskas gerai, geras jo darbas, bet tiesiog jisai netiko savo vat, būtent galbūt tuo didumu lėtumu šitai mobiliai komandai, kur ten yra nu, Dimša, lengvas penktas numeris ir Miniotas, lygiai tas pats, kur Popina ir Trajekų šveičia, kai broliai, Tubutis dar plius. Nu, tai tiko tik tai, vat, mūsų Žygimantas šiandien vėl plaukus pasileido, lemiamų metu jisai sugalvojo techninę gauti, nu, tai ką, duosim vėl jam ten biškį tokių. Tai, bet šiaip aš negalvoju taip, kad yra
viskas ateityje, darbas, darbas ir manau, kad tie mano du didžiūnai bus tikrai nešnauda. Reikia pasveikinti Utena. Tikrai patirtis ir charakteris, manau, šiandien nugalėjo. Tos rungtynės tikrai buvo klampios, tiek mum, tiek jiem, bet lemio momentu vis tiek geresni sprendimai buvo jų pusiai. Tai manau, kad mano komandai irgi tokios rungtynės davė tikrai nemažai naudos, žaidžiant taškas į tašką praktiškai visas rungtynės. Ir prie geresnio galbūt to pataikymo procento, galbūt ne geresnio pataikymo, bet geresnio užsibaigimo šiandien tikrai galėjom grįžti namo su pergalę. Tiesiog patirtis, galvoju, lėmė pabaigoj baigti rungtynę. Supraskim vieną dalyką. Utena šiai dienai jų krepšininkai tokių įtemptų rungtynių turėjo daugiau nei mūsų krepšininkai. Tai šitoje vietoje galiu pasidžiaugti, kad tai sezono pradžia ir tokias rungtynės yra svarbiau sužaist galbūt šiuo metu nei laimėti 30 taškų. Kada Rokas Gadiliauskas pasijungs į komandą? Kiek girdėjau, dar nesuvaikščiojo paleidžiamie ir aš, tai iš Belgijos berods. O senegalėti savo, žinau, į nugarą skausmai kamuoja, paleisti iš komandos ar laikysite? Kol kas dar sprendimo nepriimėm, daktarai bando išsiaiškinti jo bėdą, kaip žinosim tikrą bėdą, tada darysim sprendimą. Aš noriu paklausti štai tokio dalyko, su visom favoritėm, atrodo, jūs galite kautis. Jūsų kozeris yra greitis ir jūs ne pirmą kartą sakot, kad pritrūko patirties, ar tik jos? Kartais greitis mumis ir žudo šitoje vietoje, tai turim suprasti, kada galim bėgti ir kada reikia šiek tiek žaisti pozicinį krepšinį. Džiaugiuosi už tai, kad mes bėgam, nes išmokinti bėgti yra sunkiau nei sustabdyti. Tai šitoje vietoje kol kas sezono pradžia bėgim ir grįšim namo, žiūrėsim video, mokinsimės šitas situacijas, kur perskubėjom, kur sakykim taip, lipom į medį per daug. Ir atrodo, svetimos arenos sindromą nejaučiat visiškai, tiek panevėžyti. Matot, ne mes favoritai. Skirtingi biudžetai, skirtingi tikslai šio sezono. Manau, kad ta įtampa pas mus pasijaus, kai mes žaisim su kito kalibro komandą.